Taigi, ką mes matome ant šito siurbliuko, tai kad hermetiko švelniai sakant padauginta ir jisai panaudotas ne ten, kur reikia, taip sakant, tokiose vietose, kurio šis negalima naudoti ir nebuvo taip numatyta naudoti. Ir ta prasme, čia visiškai viskas yra feilas. Ir dėl šito hermetiko čia labai daug šansų, kad tai ir problema išlindo. Ir dar gali ir vėliau išlys, nes pavyzdžiui, į tepimų kanalą, jeigu čia pateko tas hermetikas ištryškęs, bumbulas toks pat va, kaip čia kraštuose, ir jisai nukeliavo į variklį gilin, užkišo kokį nors gal, arba užkiš, arba gal ir neužkiš, tikėkimės, kad viskas bus ok, nes ten jį dabar surasti, tai kosmosas yra, šis visą variklį išardyti reiktų, kad nuo to hermetiko bubiko vieno gali užkalt variklis labai sėkmingai. Kitas dalykas, tai reikia suprasti, kaip ir ką reikia sandarinti, kai hermetiką tepam. Tai pavyzdžiui, nu, čia aišku yra šitas visas plotas tepale, o čia visas plotas yra laukia. Tai mums reikia, kad tepalas į lauką nepatektų. Tada ši čia dar tepalas yra ir ši čia tepalas yra. Tai šitos vietos skylės vandarinasi su žiedeliais, reiškia, kad aplinkui nieko šis nereikia daryti, žiedeliai sandarina, jokių hermetikų nieko nereikia. O ką dabar kraštą sandarinti, tai vėlgi reikia suprasti, kur ir kiek reikia to hermetiko. Tai jo reikia visiškai minimaliai, ta prasme, pati ploniausia hermetiko dešrytė, kokią įmanoma išspausti, ir jinai turi keliauti šitu viršutiniu toku. Čia, taip sakant, pažiūrėjus į šitą vietą, tai čia turi būti hermetikas užteptas, o kraštai turi būti tušti. Kraštai tušti už tai, kad kai prisukam, hermetikas ištrykšta į šitus takus tuščius, ir reiškia, jisai taip nepatenka į variklį ir nepatenka į kanalus šitus. Tie takai tam yra ir skirti, kad hermetikas nepatektų ten, kur nereikia, kaip čia. Taigi čia važiuojam to viršutiniu taku, dešytė. Tada čia varžtus visus per vidų praeinam hermetiku, vos irgi aišku. O visa kita einam per lauką, kad dešytė įkristų į šitą takelį. O varžtus per vidų už tai, kad, nu, aiškiai, jeigu per lauką pertepsi, tai tada gali tepalas prasisungti per varžtus pačius. Tai štai per apačią, visur kitur per viršų, einam čia žodžiu apeinam. Na ir viskas. Šiuo atveju čia vat, visiškai absoliučiai minimaliai reikia to hermetiko tepti. Štai pat tolerancija, čia detalės to suglunda visiškai lygiai ten. Hermetikas realiai, galima sakyti, visas ištrykšta, kiek tu jau užtepi. Tai štai jis neturi būti didesnis tas kiekis negu šitai tokeliai. Toliau čia matom, aišku, dar kaip buvo dėta ta pompa su jėga. Visas čia sudaužyta, kaip ir ten pirmai buvo orders ir matėm, tai ir ši čia apdaužyta, matosi įvelina, pajabačianta, buvo visa ta pompa, žodžiu, sukasi jinai gražiai, tai gal čia viskas gerai, arba jinai tiesiog prasidirbo, kai čia buvo užkurta kelis kart. Bet kokiu atveju dabar turime atsisukti šitus varžtus, čia jie neatsisuks labai lengvai turbūt, nes vis tiek bus ant sriegių klijų ar panašiai. Misija tokia ir sužiūrėti kaip tenkas, aišku, įsivalyti šitus hermetikus ir surinkti tvarkingai. Dar vienas įdomus dalykas, tai karteryje radom labai daug brudų. Ir čia toksai kaip ir plastikas, nežinau, kažkas panašaus, jis toksai trapus dalykas. Tikrai ne metalas, bet va tokie gabalai. Nežinau, iš tikrųjų, kas čia, iš kur jis atkeliavo čia, bet nu, tikrai nemažai. Čia gal iš turbos prieš restauravimą, nežinau, bet kažkaip, nežinau. Nes pačioj turbo irgi ten buvo brudo pusenojui. Prieš ją restauruojant, tai, nu, ta prasme, aišku, pamačiau tik tai, kai prieš vežant restauruoti išardžiau. Bet esmė tame, kad nežinau, iš kur čia tiek to brudo. Gerai, aišku, kad jisai čia sukeliavo visas. Pavyko visus varžtus atsukti sėkmingai. Tai čia, nežinau, ar pasisekė, ar čia, žodžiu, atradau techniką gerą, bet dar kame esmė, tai kai estuls, angaliukas susiraitė, tai būčiau sukęs toliau, būtų nušis nulūžęs turbūt. O atlidlo įrankis atlaikė puikiai, jokios žymos ir neprasisuko viską. Aišku, pataikim galvutę būtent tokia, kokios reikia, nes, taip prasme, kitokią naudojant, iš karto šansai labai padidėjo, kad prasisuks. Pavyzdžiui, šita tokia, kur yra, ne, net netinka į šitą vietą. O čia yra tokia, nu, esmė, kad kryžminių atsuktuvų yra dviejų tipų, jeigu dar kas nors nežinojo. Žodžiu, tai reikia sužinoti, koksai yra su maloniai nustebintas kokybė ir, žodžiu, esmė, kad jau. Kągi mes čia turime. Matau, čia kažkokių žymių, kažką buvo užgaudęs. Tai čia matau, kad buvo atnešta
to hermetiko gabaliukas. Ir čia garantuotai buvo jau atnešta žymiai daugiau, čia tik tai likutis. Pala, pala, čia dar bus bairių dar daugiau. Jo, bairis. Šitoj vietoj turi būti įvori, blokė nėra. Viena yra, centruoja reiškia, o kita nėra. Tai reiškia, kad pompa buvo nelygiai, jinai pasvirus taip arba taip. Pagal tą išdėlimą, tai panašu, kad jinai pakilus buvo. Ir čia taip puikiai matosi. Puikiai yra išdėlę. Čia va šitoje vietoje yra labai šauni lūpa. Išdilus, čia kokia pusė milimetro. Nes reiškia spaudimą gavo iš veleno žemyn ir, nu, žodžiu. Zeba, korpusas sugadinta, čia realiai labai yra galimybė, kad dėl to ir pramušė to tepalo, kadangi tik kuo didesnį skylė, nu, ta prasme, išdėlimas tarpas, tuo daugiau prastumė tepalo, nes čia tepalo slėgis yra ir per tą kraštelį sėkmingai jis eina į salniko pusę. Barzdžiai darė barzdžius dalykus. Faktas, kad dėl to ir čia tie yra pagraužimai, kadangi tą skersavo visai išspaudį. Nu, aš tai sakyčiau, kad reikia naujo siurblio. Naujo siurblio. Ir čia faktas, reiks įvaryti vieną gaut. Ir ten aš kažkokiu tai turiu, gal pritaikysiu kažką. Nes be jos tai čia taip asmenu. Kai žmonės daro, kurie nemasto, tai taip ir gaunas. Taigi, turime kitą pompikę. Ir čia jinai yra GE, tai yra neturbininio variklio, bet su VVTI-nu, reiškia su vanusu. Ir ten jau stovi normalus skaičiuotuvas, be jokių skriejikų. Tai yra mūsų veleno davikliui vieta, ko mums ir reikia. Dėl ko, kiek žinau, pagrinde ir dėjo Mantvydas tą GTE siurblį. Smėtame, kad bus šita mažiau naši negu GTE, bet našumo čia per akis, tai GE ar GTE siurblys, tai galim atskirti iš anos pusės. Vien pažiūrėjus matosi, kad skiriasi tas diametras pačio siurblio krumplio, nes šičia GTE išsineša jisai į apačią dar visas, nu, išlindę šiek tiek. O GE tai realiai lygus su apačia su šitu kantu. Na, o šitą apsivalymą apsiplovėm, čia jisai naudotas yra, nes su naujais tai netaip lengva, aišku, iš Japonijos gali siūstis, bet tuo labiau su tais naujais, nu bent jau ne originaliais, tai ta problema labai faina gali būti, kaip su Starleto buvo, tai senas geras originalas tikrai nėra blogai. Surinkom džiaizeką, bandysim dabar prakurt, nu nepilnai surinkom, tik tai bandysiu užkurt, pažiūrėti ar nevaro tepalų. Pakišim dar, manau, tepalų baleiką, nu, visą ko, ką čia gali žinot. Ir seną diržą dar palikau pagrindinį, tai žodžiu, jeigu viskas gerai, tai užmesim normalų diržą ir surinksim iki galo. Ledas. Galim permesti naują diržą ir surinkti viską normaliai. Ai, tu na... Vakar Mantvydas numetė dėžę supros, viską supranti, išardėjom, atidavėm kitiems suprų savininkam ir pasiėmėm iš jų kitą dėžę, kuri pritaikyta yra, spėkit kokia, ogi BMW. Taigi šita žodžio dėžė BMW laiko žymiai daugiau nizonų, negu ta dėžė originali. Originali dėžė yra atmosferinio variklio, jis silpna ir žodžiu brangiai kainuoja. O šita BMW ir nebrangi, ir laiko newtonus, tai tiesiog komplektėlis visas, realiai išsėmė žmogus iš savo supros, atvežė ir tiesiog susikeitė Matvydą su juo. Taip po biškį krausim dalykus. Čia vat yra custom smagratis kažkoks tais padarytas, dedasi pirmiau automato smagratis, ten dėl starterio, kad būtų kaip užkurt, tai kažkur tai čia mėtosi.
ir tada dedasi šitas magnetas. Tada dedasi diskelis, aišku, ir diskatorius BMW, nes BMW dėžė. Nu ir aišku, dėžė, kad prisisuktų, reikia adapterių. Tai viskas, žodžiu, komplekte. Sankaba, tai ZAX Performance komplektas čia buvo sumestas. Pažiūrim dabar, ar čia klasiškai leidžia ar neleidžia. Leidžia, aišku, va tas alnikėlis, tai irgi pakeisim, kad neleistų. Shifteris, tai čia toksai samadėlkinas, belė. Tai čia laikinai turbūt bus jisai. Kažką tai susidėti reiks normaliau, nes ten irgi toks bačkorių kažkoks taip gaminys. Dabar sumesim tiesiog, kad važiuotų mašiną, aišku, pretestuot galima bus, o paskui vėliau galės kažką susidėti man vidas gražiau, patogiau, smagiau, maloniau ir tvarkingiau, žodžiu. Taip pat reduktorių pridėjo su ilgesniu perdavimu, nes BMW dėžės bėgiai žymiai yra trumpesni, tai realiai ir su šitu reduktoriumi jau jie per trumpi, realiai toks tas pirmo bėgio nėra, galima sakyti, tai dėl to reikės pasieškoti reduktoriaus su kitu perdavimu arba pakeistą perdavimą, nes tikrai buvo Lexusų ten kažkokių, kur tas perdavimas yra ilgesnis. Nu, to prasme, kad išsilygintų normaliau tie bėgiai, nes to labiau, kad daugiau galios mašino ir dar patrumpini bėgius, tai ten tokia gaunasi belė tas bėgių junginėjimas dėl nieko. Nu ir šiaip, aišku, kažkur tai palikti tiesiojai toliau, tai yra maloniau. Įsimatavom įvaržą ir ji nėra optimali. Trūksta 0,5 mm. Optimali yra čia maždaug 1,8 mm. Tai reiks čia pusę mm nutekint. Tiesiog tą vietą čia, kur, nuo čia, kur diskelis pradeda dirbti. Nu, tiksliau, kur nedirba. Tai žodžiu, kad prisispaustų labiau. Tada bus full potential. Tada kitas dalykas, išsimėm čia šakutę, žiūrim čia kaip kas. Tai vienas dalykas, čia guolis jau privirintas kažkoks, tai ujobniščias prailgintojas, tai jau nelabai patinka man. Žiūrim, ką čia galim geriau padaryti ir pradžiai dėl ko taip yra padaryta. Čia dar pažiūrėjau nuėmęs, kad šitas kreivai yra nudilęs. Tada nusėmus šakutę galim matyti, kad ir tie papukai yra kreivai taip nudilę. Ir ši čia dar lietė kažkuriuo metu diskatorių. Tai ką visą tai reiškia, ką visą tai sako, šita šakutė stovi persikreipus. Ir jinai panašu, kad persikreipus šitaip stovi, nu, gal ne tiek stipriai, bet reiškia pasvirus. Tai nėra gerai, nes reikia dar išmint sankabą, tai jinai dar labiau skersuojasi. Nu ir faktas, kad čia draužiasi tada skersai tie visokie papukai. Ir šiaip dėl šitos spėjų vibruoja ir dyla, čia žodžiu, visi tie kraštai, nes čia irgi apdilę visur apsidrožę. Nes čia realiai, kad šitą problemą ištaisytų, tai reiktų tiesiog aukštesnio guolio. Tai aukštesnis guolis galbūt yra tas, kur aš dėjau ją 30, reiks pažiūrėti. Tai jisai, nu ten yra netgi pakopos, atsimenu aš. Čia be to ta šaiba, kaip privirinta, kaip matosi, dirba išorė tik tais, nes jinai yra siaura palyginus su pačiu guoliu. Nu, guolis biškiai platesnis, nedaug, bet biškiai. Ir čia irgi plunksnas biškiai drožia, gal ne taip puikiai kaip turėtų. Tada kitas dalykas dar. Uždėjus šitą lapcę, kažkaip tais jau natūraliai negali normaliai, tai prasme, plasnot. Kai gal nustumi, tai čia turi būti pakankamai atkilę, kad jinai galėtų taip biškiai persikreipti. O čia gaunasi, jinai centre būna labai arti, jinai net, tai prasme, praktiškai tiesiai stovi jau maksimaliai atstumtoj pozicijoj. Tai vėl kažkas čia negerai yra su lapcė. Pažiūrim, iš esmės, ką mes turim. Iš tų dėžių čia, kur aš turiu prisirinkęs kolekciją visokių tų lapcių ir guolių ir ką mes čia galim padaryti ir kas čia turėtų būti. Tai tiesiog kažką pabandykime suregsti protingiau biškiai, tvarkingiau. Nes čia, kad ir kaip pažiūrėsi, čia iš esmės turėtų tiesiog veikti viskas. Čia neturėtų reikėti jokių parilginimų, paaukštinimų ir to labiau lapciją į dėžę turėsite normaliai. Tai kodėl čia tai yra, tai vat reikia išsiaiškinti. Šitas magnetas yra kostum darytas, bet jeigu jisai ta prasme siekia normaliai šitą centravimo guolį, ten buvo, aišku, matuota turbūt nuo smagračių, nes neturėjau matuot. Tai turėtų ir sankabą visą uždėjus, irgi čia viskas būtų labai gerai. Nebent kažką negerai sumatau. Viską permatosim ir pažiūrėsim, ar čia visa kita irgi gerai. Čia susiradau iš to savo kolekcijos visokių čia guolių išmenumų pasilikęs ir sudėliojom tokį kombo, čia žodžiu toks patytas tik naudotas, ši čia yra ta žemesnė aukštesnė pakyla, nuo aukštesnės pakylos uždėjus
Gaunasi, nu, jau taip link panašiau į tiesą, bet dar trūksta. Tai reiškia, kad nebūtų persikreipę tą lapciją šitaip. Tai reiktų arba ilginti šitą pimpuką ir išminamo guolio tą štokelį, kad viskas paeitų į priekį, ta prasme, abi pusės. Bet tada gaunasi, kad pagabinamas guolis ant oro kabo, nes jisai realiai, nu, jisai turi centruotis ant to centro. Kai jį išstumėm, tai jis tada, nu, biški jau ant ribos. Kaip ir greičiausiai veiktų, viskas būtų ok, bet yra geresnis variantas, bent jau man atrodo. Tai išnešt visą sankabą su smagračiu viską labiau į dėžės pusę. Kad tą padaryti, reikia daryti naują, nu, tokią kaip prastavkę reikia padaryti smagračiui. Tai čia originaliai buvo tokia šaiba prie automatinės dėžės, to žodžio smagračiuko, bet reikia žymiai storesnę ir plus nėra joje centravimo. Iš smagračio, iš alkūnio velenų tas centravimo, ta prasme, išlenda, nu, realiai nepakankamai, jisai neišlenda, kai užsideda smagratis automato ir dar tą šaibą, tai gaunasi, kad čia net neliečia ta centravimo vieta, net to iš viso nieks nesicentruoja, gaunasi dedasi ant varžtų centruojasi. Tai yra negerai, nes nu, smagratis greitai sukasi, viskas vibracijos ten balansai turi sutapti, reikia padaryti centravimą. Tai kadangi mum ar taip reikia išnešti tą smagratį labiau, reikia rastavkės, čia realiai tokia kaip rato rastavkė, tik tai aišku skylės ten atitinkamus. Ir kad jinai centruotųsi ant alkūnio veleno ir kad iš jos išlystų irgi kauburiukas, ant kurio centruotųsi smagratis. Tai čia išsineš dar 1 cm labiau link dėžės ir tada bus uoga, kiek apskaičiavom čia viską. Ir tada šitas išminamas, neišminamas, o dėžės štoko centravimas. Tai jį irgi lygiai taip pat reikia šiek tiek sužemint, nes jis reiškia bus arčiau dėžės, o čia jisai pasiekia dabar gerai, nu esmė, kad čia buvo negerai apskaičiuotas dalykas. Dabar jisai realiai netgi per daug sulenda į dėžę, šitas būtent guoliukas. Tai reikia šitą visą vietą, nu čia pagilintą tą kelį, kad jis įsipresuotų giliau ir šitą lūpą irgi nutekint, ta prasme, sužemint, kad jinai nesiremtų į dėžės šlicus. Tai principe 13 mm reikia viską sužeminti, ta prasme, ir šitą lūpą iš išorės ir tą iš vidaus. Ir kad įsipresuotų čia guoliukas smagiai. Tai šitą padaryt ir tada su išminamu viskas ten bus labai fainai veiks ir be jokių ten lietimų tarkavimų. Ir paskutinis dalykas, aišku, reikia nutekinti šitą visą kraštą. Ta prasme, nuo šito krašto 0,5 mm reikia nutekinti, kad būtų įvaržą sankabos uoga. Nu ir žodžiu, tai va tokius modukus padarius bus zeba. Apžiūrėjom, kad čia yra ta pati problema su stringančia bėgių svirtim. Pasvirusia tiksliau, tai jinai dabar pasvirus link 5 bėgio. Ir žodžiu, esmė, kad stringa tas cilindriukas link 5 bėgio, tai šitas yra. Tai reikia daryti operaciją, žodžiu, jį pakeisti. Pakeitim dalyką. Dabar viskas čiki.